Sveiki. Šiandien susipažinsime su dviraidžiais dž. Išsiaiškinsime, kas tai per garsas dž. Paklausykite lietuvių dainos posmų. Didžiagalvė pelėda, didžiagalvė pelėda. Didžia, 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 didžia. Didžiagalvė pelėda. Kuris garsas dažniausiai kartoja? Tai garsas dž. Šis garsas dž ypatingas. Jame girdėti lyg du garsai dž, tačiau jie tariami labai lengvai, sulėtai. Tariami tarsi vienas garsas dž, dž. Iš kokių jau žinomų raidžių jie sudaryti? Tai iš raidelės D ir Ž, D, Ž. Jeigu jie stovi greta ir dar viename skiemenyje, tai mes jį ir tariam, tą garsą dž. Dviraidis garsas dž. Tai matome dž. Didžioji. Ir dž mažoji. Ir rašydami mes taip gražiai tas abi raideles sujungiame. Ir matome rašytinį dž. Didžioji ir mažoji. Skaitysime žodelius ir įsitikinsime, kad dž visada viename skiemenyje. Atidžiai skaitykime suskiemenuotus žodžius. Džiugas. Džiugai. Žaidžia. Spaudžia. Skuodžia. Atidžiai. Pačiūžos. Pačiūžų netrukus norėčiau. Atkreipkime dėmesį dar į tuos žodelius, kuriuose yra dž. Matome, kad abi raidelės yra viename skiemenuke. Džiugas, džiugai, žaidžia. Nesakome žaidžia. Sakome žaidžia. Spaudžia. Kuo dže, dž, dž, atidžiai. Dabar skaitysime tekstuką apie kiemo draugus. Kiemo draugas. Tie, kurie gebate skaityti, skaitykime kartu. Arba atidžiai paklausykite. Pirmą kartą paskaitysiu aš. Vaikai žaidžia kieme ledo ritulį. Tik džiugas stovi ir žiūri. Džiugai, eikš pas mus, šaukia Darius. Norėčiau. Bet pačių žubata jau spaudžia. Palauk, Darius atidžiai apžiūri draugo batus, paskui skuodžia namo. Netrukus jis vėl kieme, rankose pačiūžos su batais. Imk, aš jau šaukau, o tau dar tiks. Na, ką vaikai veikia kieme? Žaidė
Taip, ką žaidė? Ledo ritulį? O šiam žaidimui kas reikalinga? Vaikai žaidžiant ledo, tai reikia pačiūžų. Kodėl džiugas nežaidė? Taip, jis neturėjo pačiūžų, nes jo pačiūžų batai spaudė. Kas pasirūpino, kad džiugas galėtų žaisti? Taip, draugas Darius. Jis atnešė savo išauktus pačiūžų batus. Pačiūžas su batais. Taip. Dabar gražiai, stropiai patys paskaitykite. Kiekvienas pagal savo galimybes. Stenkitės kuo daugiau skaityti. Panagrinėkime žodelius, panalizuokime. Ką čia matome? Taip, kelnes, bet šitokios kelnes dar vadinamos džinsais. Taip, džinsai. Pirmas garsas yra kaip tik dž, džinsai. Čia du medžiai, medžiai. Dvi raidė dž mes girdime taip. Žodžio viduryje. Dž. Žodžio viduryje. Ir kas čia pešasi? Gaidžiai. Taip, gaidžiai pešasi. Pasimokykime skaityti. Skaitome dar žodelius, kuriuose yra dž. Skaitome skiemenukais. Džiugas, džiuginta, medis, medžiai, gardus, gardžiai, snausti, snaudžia, briedis, briedžio. Perskaitysiu tekstuką senoje palėpėje. O čia tai būkite labai atidus. Perskaitę tekstą mes atsakysime ir į klausimus. Kas ta sena palėpė? Kas toje palėpėje? Džiuginta vieši pas tetą. Tetos namas senas, senas. Aplink dideli medžiai. Džiuginta domisi senais daiktais. Ji užlipa ant aukšto į palėpę. Nugulti dulkių snaudžia seni daiktai. Batai, briedžio ragai, kėdžių dalys. O kokie maišai čia kaba? Kaip gardžiai kvepia? Džiuginta uodžia rūkytų dešrų kvapus. Tik staiga iš vieno maišo šastelė. Ir ką jūs manot? Džiuginta ramiai sako. Atnešiu katiną, bus vagiliai ir riesta. Tai kur užlipo džiuginta? Taip, į palėpę. Ką ten matė palėpinį? Daug senų daiktų. Kokie daiktai buvo? Tai batai, briedžio ragai, kėdžių dalys. Ir ką dar pastebėjo? Kas kabojo? Kas čia kabojo? Maišai? O kuom įkvepėjo? Rūkytomis dešromis. O kur dešros, ten ir pelės. Ir ką džiuginta nutarė? Taip, atnešti katiną. O ką katinas padarys? Sumedžios peles? Tai kas mergaitės išsigando? Pelės, taip. Na, paskaitykime dar tekstuką, dar kartelį. Dabar jau visi skaitykime. Senoje palėpėje. Džiuginta vieši pas tetą.
Bet tos namas senas, senas. Aplink dideli medžiai, džiuginta domisi senais daiktais. Ji užlipa ant aukšto į palėpę. Nugulti dulkių snaudžia seni daiktai - batai, briedžio ragai, kėdžių dalys. O kokie maišai čia kaba? Kaip gardžiai kvepia? Džiuginta uodžia rūkytų dešrų kvapus. Tik staiga iš vieno maišo šastelė. Ir ką jūs manot? Džiuginta ramiai sako. Atnešiu katiną, bus vagiliai ir jie. Išmokite tekstuką sklandžiai, gražiai, raiškiai paskaityti. Teisingai tarkite garsus dž.